Sveiki, iPhone 5s, Apple flagmanas ir iPhone 5 įpėdinis – tai Apple sėkmė. Jį galima rasti trijų spalvų – sidabrinės, pilkos vietoj pernai metų juodos ir žinoma auksinės. Auksinės negalima nemėgti, jį įgavo populiarumą dar net iki oficialaus įrenginio pristatymo. iPhone 5s yra pagamintas iš aliuminio ir stiklo, visai kaip iPhone 5. Iš tiesų beveik identiškas jo pirmtakui, su tokiu pačiu 7,6 mm storiu ir 112 gramų svoriu. Priekyje yra patobulinta 1,2 megapikselių kamera, keli jutikliai, ausinės ir naujas pirštų antspaudų skaitytuvas, kuris yra vietoj namų mygtuko ir pavadintas Touch ID. Priešingai nei optinis pirštų antspaudų jutiklis, paprastai naudojamas nešiojamuose kompiuteriuose, yra lengvas nustatyti, greitas ir tikslus. Jis leidžia jums lengvai atrakinti iPhone 5s ar sumokėti už pirkinius iTunes Store parduotuvėje. Gale jūs randate naują ir patobulintą 8 megapikselių kamerą ir dvi blykstės, skirtas dar geresniam natūralių spalvų atkartojimui. Nauja kameros programėlė iSight leidžia išgauti švaresnes nuotraukas. Filtro dėka kvadratinės nuotraukas įmanoma užfiksuoti 10 kadrų per sekundę greičiu su analize realiuoju laiku. Taip pat iSight programėlėje rasite galimybę 3 kartus priartinti vaizdą ir filmuoti 120 kadrų per sekundę sparta 720p rezoliuciją, kuri puikiai tinka daryti slow motion filmukus. Po dangčiu iPhone 5s įgyjo svarbiausius specialius atnaujinimus – 64 bitų A7 procesorių plus naują M7 Core procesorių, kuris sukurtas matuoti judesius, nepažadinant pagrindinio procesoriaus. Telefone viskas veikia sklandžiai. Įrenginys įprastai veikia visą dieną pilnai įkrovus, net ir dažnai jį naudojant. Po naudojimosi iOS 7 kelias dienas yra sunku įsivaizduoti grįžimą prie iOS 6. Apple atliko puikų darbą atnaujinant dizainą iš jo standartinės programinės įrangos. iPhone 5s yra evoliucija, visai kaip iPhone 4s prieš 2 metus. Ir tai yra pamatai naujoms technologijoms, kurios greitai pataps standartu visuose Apple įrenginiuose. Ir kol dauguma vartotojų bus patenkinti iPhone 5c, mes manome, kad šis telefonas apeliuos daugiau į užkietėjusius vartotojus, kurie yra ištroškę našumo.